Labadien, esu aš, Nerz95 su Ginčiu. Dabar žaidžiam paprastą survival. Aš kada nors, maybe sometime, I will upload any videos. Ne, iš tikrųjų, gal kada nors įkelsiu savo pirmąjį klipą, nežinau. Tada jis bus įžymesnis už mane. Ir jūs galėsite pasakyti, ar man toliau kelti klipus ar ne. Bet dabar sakykite, tai man. Aišku, aš kelsiu, o jei. Kur mano kardas? Va, kaip matote, čia jau mes esam ant bukita. Senąjį kalnų sydą, kuris buvo 404, bet mes buvom pradėję jau... Bet mes jau buvom pradėję daryti tikrąjį 404. Tik aišku, biški. Mes jau toliau nebekuriam, gal kada nors kursim, bet dabar tai biški nuobodus, bent jau man. Man tai nenuobodus, tik kad užknisa lightning bugas, kad tą sydą ištrinė dėl to, kad augalam dabar reikia daug didesnės šviesos, negu reikėjo prieš tai. Tai jau su redstone torčiais jau nebeįmanoma. Endermas mane pau. Tai. Ačiū tau, vandu. Ačiū. Problem, endermanai, problem. Tas taip. Tu, neip. Tik reiktų taip pasitaikyt. Only for you. Fuck. Bum. Davai, niga. Nu, reikėtų strelių. Ir XP, bet XP nerinksiu. Nu tai va. Šis epizodas bus 10 minučių, nes jau yra vakaras. Tai... Let's get this short. Pastatei savo namą. Ginti. Senai. Pala, prieš šiandien mano kovoju. Pažiūrėkim. Fail. Aš pažiūrėsiu tave nuo kalno. Jis pabėgo nuo manęs kažkur. Ne, nepabėga, jis yra, va, saugokis. Jis pasislėpė tarp medžių. Saugokis vėl prie tavęs. Jis už tavo namą, už tavo nugaros. Žiūrė, dabar aš į vandenį eisiu, jis man nieko nepadarys. Jis nustelina ten į kalnus. Ir dabar jam damage'o. Ne problem. Ne, taip pat jis suku creeperis. Problem. Aš, no problem. No problem. As always, have a no problem. And as always, have a no problem. Bet čia kažkaip mažai voro yra. Ir gerai, ir blogai. I see you. No, you don't. Čik. Nebėra zombio. O pasidaręs. Ką? Turi farmą pasidaręs. Taip. Tokį labai mažą. Čia irgi labai mažą, bet aš ten kol kas. Dar žuvies prisižvėjojęs, esu pilna. A. O aš tai turi 13 to kepsnių. Koks vagis mano duris išvagė? Zombis? Aš nežinau, ar net buvau pasidėjęs tos ten duris. Nu, nesvarbu. Turi Lola? Ne, jo, turiu. Lola turiu. Lova, lupadu. Nu taip, sakau, kad turiu. Tai einam kinoguot vieną naktį. Kad jau ryts yra. Ne ryts. Ryts. Pažiūrėk. Gali atsigulti vis tiek. Tai tada greičiau turim. Aš jau atsigulios. O aš turiu užlipti savo 10 aukštą. Atsiguliau. Faster, bitch, faster. Yeah. Fuck, nespėjau parašyt, good night. Two-handed. Ne, two-hand wielding. Fuck. Two-hand wielding. That's some deep shit, bro.
Einu gal padarysiu. Arbatos atsigersiu iš bone mila. Taip. Fuck! Kas buvo, krypas? Aha. Iš kur žinai? Tuoj palauk. Aš farmą dedu ir jį nuėminėjau. Kuo labiausiai nekenčiu šitą žinimą, tai yra kaip. Bet yra vienas dalykas, dėl ko Minecraftas nebūtų Minecraftas. Creeperių. Jeigu jų nebūtų, čia ne Minecraftas. Galėtų Minecraft vadintis Creeper Craft, tai būtų true story. Yes, true story. True story. Taip, iš niekur atsirand žmogus, iš niekur prisipelė stiklinę, kurią jis gavo irgi iš niekur. Taip, mano namų sugriautų. Stačiau. Tai toj Creeperis ateis. Jis nepalik žmonių nelaimėje. Skeletons, du skeletonis lankas, ubagai velnių. Galėtų skeletons lanką, eitų sienai, į sieną įsimūrėja skeletons. Įsimūrėja, ne, tie brikai savo užsustatė. Žiūrė tave problem. Tu, neip. Man pasirodo, kad čia nekepta mies. Tai būčiau apsidžiaugęs, kad būčiau išskepęs. Oh, kuolas. Žiūrėk, kažkas šiuo laiptukus padarės į viršų. Ne aš. Ai, čia aš jas padarės. Ne tu, ten aš. Ne tu. Turi 6 duonas. Jai! Jai. Na, eisim medžiot kuolą. Kuolas medžiot. Eisiu kuolas. Aš tai spektaitinu iš ušos. O aš su kontrol tave galiu prisakyti. Čiteris. Sakau, čiteris, reikia išbanyti. Gerai, banyti. Ding. Gal padarys praėjimą į kitą pusę. Čia tikrai šviesu. Ypač naktį dar čia šviesiau, ne? Vieną bone mealą turiu. Jai. Jai. Naima. Ką? Nieko. Ką? Nieko. Ką? Nieko. Ką? Ginti. Ką? Niek. Nieko. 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 Tai! Kas tai? Aš tiesiog nekvečiu. Aš sakau, nerka. Nerka. Taip. Išsikasiau į šviesą. O kur ta šviesa? Niekas nežino. Čia ypač naktį šviesų bus. Kaip tik pikeks neturiu. A, nesvaru pasidarysiu. Man reikia šitą modą atsisiųsti ant single player. Kokį? Ta, kur visas medis nusikerta. Jo nėra ant single player. Ne, nėra. Tai iš kad nėra. Turi idės kažkaip vadinės. Ne, nėra apdėt. Ne, nėra įdėt. Iš kur žinai, kad yra? Iš kur žinai?
Tau rodo mano mundoskino. Taip. Va, jis žaidžia Lola, jis yra Lola na Liferis. Iš tavęs išmokau Lola na Liferis. Nu, o aš iš jo išmokau Lošt. Ką išmokai? Lošt, Lola. Jo, Lošt, Lola, iš manęs išmokai. Nesigėdi ginti, nesigėdi. Kas esu? Kas esu? Aš sakiau nesigėdik. Va, ko aš turiu gėdytis? Sakai, kad ne tu. Nes aš nemoku Lošt Lola. Tai kaip mane išmokai? Tave aš nemoku. Va, koks gražus praėjimas, dabar einam kas kola. Kas čia, kas čia, kas čia, what the fuck is this? It's your face. It's your face, pal, it's your face. Jei kas nors žaidėt Killing Floor, tai žinosi tą jokelį. Nes... Stand still, I'm not going to shag you. Ne, arba stand still, clown. Tai aš tau star sakau, stand still, you clown, you fucking moron. Neip. O jeigu taip, tada taip. Tada neip. Tada neip. Aš tai jaučiu greitai ieškos paprasto nesnaubavimo, nes nesamonės nesnaubavimo aš nekinčiu. Tai gyven kalnuose. Sucks. Kalnuose ne snowbiomes. Sucks. Kalnuose snowbiomes. Aš noriu paprastos miško kokio nors noriu, bet ne snowbiomes. Tai galima užauginti ant kalnų. Bet snowbiomes aš nenoriu. Tai kalnuose ne snowbiomes. Kalnuose man nepatinka. Bet ne snowbiomes. Visi kalnus. Vis tiek nesuras nieko geriau. Dėl vieno koalą buvau pasiryžęs numirti. Yes. Hey, big troll. Ftroll. Nespratau, ftroll. Man toks lagas buvo, kad čia stebuklas, kad nenukritau. Tip. Įdomu, ar jau 10 minučių praėjo? Šiaip tai jo. Rimtai? Taip. Atsiprašau, žiūrovai, tai pastikrinsiu laiką. Šiaip tai jau 15 minučių praėjo kažkur. Ne, nesvarbu, tada jau 20 turėsim kelti. 30 nekelsiu, tu nevim. Gerai, turiu baigti epizodą. Taip įkelsiu, man jau leidžiu kelti iki 10 valandų video. Jo. Taip. Nori pašėt? Noriu. Gerai. No problem. Gerai. Tai aišku. Gerai. Tai aišku. Pažiūrės. Gerai. O, Irono radau. Irono? Irono. Ironas. Ironiškas. Tiron. Tron arba. Tron Legacy. Žinai, kokia aš moda jaučiu atsisiūsiu. Kokį? Worldcraft. Ir tavo kiekvienas iki norės prisijungti prie servo, tau reikės junginėti džarus. Žinau. Čia tas pas, kas ir lošiau dabar su jiems aš atveikiu versiją. Aš tai jau ištriniu. Aš tai vis pasikeičiu džarus. Na. Bet aš šiaip nebelošiau beveik ant to vienas aš kas penkiu. Tai vis tiek pasilik, tai galėsi mum duoti. O iš kur tu gavai? Atsisidžiu, aš susiradau gavai. Tiksliau YouTube'į susiradau. Tai, reik... Gerai. Mes jau neimt minutės, tai suizduoji. Na ir baigiame epizodą. Tai davai. Davai.
žasinai, menkės ir kitos būtybės. Green thumb fail. Don't subscribe, Nerius Dinteris 5. Neither to you! Jekauju, subscribinkit man, bet nesubscribinkit ir jam. Jie net nežino mano kanalą. Davai, žasinai.